the next episode. Taip kaip ir supratot, turim Audi A4, 98 metų. Kas įdomiausia, kad tai kad quattro, tai viskas aišku, bet kad įdomiausia, kad V6, 2.8. Bandysim pasikurti, jau detalių kalnas. Aš daug viską susirašiau vakar. Tai realiai dar balkius lygą susidėti, nes nebetelpo čia, aldraudas irgi pilnas, realiai detalių. Nebetelpo niegas, tai lygusias dalis į priekabą sudėsim. Nu ką, let's go! Melni meda. Turbūt dar neminėjau, kad duslintuvas suvirintas tiesioginis. Be jokių bakelių, nu gale tik vienas bakelis. Realiai visi darbai buvo padaryti tik nupirkus automobilį. Tepaliukai pakeisti, duslintuvas tiesioginis. Tai dėl to toks balsas gražus. Viskas, automobilis ant priekabos, prisistropuojam, prisirišom ir varom. Viskas čia bus gerai. Kaip ir minėjau, Audi A4, 98 metų, quattro, tai kas be ko, bet sakau, kas įdomiausia, tai 2.8. Benzas, beveik 200 arklių, apie 140 kW, automatas, kaip ir minėjau, prastoje metus laiko, tai nupirkus automobilį buvo pakeisti tepalai ir duslintuvas suvirintas tiesioginis. Daugiau realiai automobilį niekas nebuvo darytas. Daryta metus laiko prastoje laukė. Abandonėt kar. O dabar po truputį gražinsim į gyvenimą. Tuo labiau, kad variklis tikrai turi potencialą. Kėbulas sau. Yra durelės pradinysios, iš 4 visos 3. Bet, nu, su laiku viskas bus padaryta. Taip, kad nėra čia ko stresuoti. Automobilis ant roliuko. Vis taip įdomi per veidrodėlį pasižiūrė, atrodo, kad vejasi, kažkas nori to įlengs. O kad pats vežėjas išsikrovęs, prisikabinės, prisirišęs. Tai taip durnas jokas įma. Pradžiai reikia pakeisti priekinį tiltą, nes prapūvęs šonas. Aliuminė viso priekį važiuoklio buvo keista, ten paskutinis savininkas, kuris važinėjo, buvo keitęs visą komplektą sudėjęs naują. Tai realiai ten, nežinau, keli tūkstančiai kilometrų tik pravažiuota. Diržas pagrindinis buvo keistas prieš 50 tūkstančių kilometrų berods. Tai dabar iš tikrųjų nežinau komentaruose galėtumėt parašyti 2.8 benzui quattro
kas kiek keičiasi pagrindinis diržas, nes mačiau, yra serviso knygoj, jo, kažkas prieš 50 tūkstančių kilometrų. Tai realiai įdomu, kas kiek reikia keisti diržą, bet aišku, dėl savęs reikės pasikeisti, tai čia faktas. Toliau stabdžiai, aišku, priekį galėtai čia be kalbų. Ir priekį realiai kaip ir viskas. Tai turiu dar lempas prie, nes čia prie felinis modelis, turiu lempas jau su posūkiais kartu, tik tais pajungimai netinka, laidai netinka. Tai nežinau, variantas arba pačiam ten pasikeisti su jungimus. Arba mačiau, yra internete galima užsakyti su jungtims, su viskom, kaip perėjimas į naujesnę modelio lempas. Tai čia tas didelės problemos irgi nedaro. Ir labiausiai tai iš tikrųjų neramino galas, nes kaip quattro modelis, tai galas, tai ten viskas bus daroma nuo A iki Z ar Ž. Žodžiu, galėtai viską reikia keisti iki galo. Net šakės keurai per pūvusias tiek, kad sakau, net va taip, paėmus jau kaip popierius, ten tas metalas jau trūpa net tiesiog. O kas įdomiausia, kad kėbulas tai tikrai sveikas, gyvas ir ten didelių problemų tikrai nėra su kėbulu. Apart to, kad yra slenkstis vienas, ten kažkiek atsilūpęs, bet ten galima viską gražiai nušveist, nugrandyt, pašiaušt, nugruntuot, nudažyt, ar ten gravitiksu nupūsti ir viskas, ir tu turėsi sveiką slenkstį. O daugiau, nežinau, sparnai, arkos, galės veikos ir tiek. Registruot technikinę, apsidraust ir turėsim daily karą. Žodžiu, turim viską daug. Filtrai. Prieki balkis ir anlokas. Kaladėlės. Filtrai. Fiorderį. Priekinis balkis, apsauga, stabdžių diskai, čia galinis balkis. Toliau turim du galinės šakės, turim visą planą galitamą. Priekis galas, bet kaip sakiau, kad priekis yra realiai viskas naujo sudėta, tai viskas bus gale. Toliau žemynės padangėlės, tepalai ir čia dar tas pats. O čia turim nei daug, nei mažai, V6. Pradėsim gal nuo priekį, iš tikrųjų apsauga yra nuimta. Baisiai čia viskas atrodo. Palai apibėgė, bet sakau, viskas bėga nuo viršaus. Dus lentuvas buvo padarytas. Bet kiek nedaug benzo reikia, va, truputį pašilo ir viskas čia jau beveik karšta. Dus lentuvas tiesioginės į galą. Bakelis vienas, štai toks. Priekis čia visas naujas sudėtas, o reiš, kelius tūkstančius kilometrų buvusio savininko. Diskai, kaip ir diskai, tai čia nėra ko stebėtis realiai. Einam į galą. Galia truputį daugiau reikalų. Čia va. Skylė. Palyginus stabilizatorius, tai vaikiškas tikrai. Per reduktorių nepasakiau,
Reduktorius buvo įdėtas nuo 28, Audi A80 B4 dėl šito daikto, kuris dabar nėra pajungtas. Čia realiai galiu parodyti, va dabar buvo taip padaryta toks sprendimas. Ir ten, matosi, yra blokiruoti. Blokuoja. Abu ratus blokuoja. Tai va, nes šią modelį nebuvo blokiruoti. Dėl to visi perdami viskas atitinka nuo Audi 80 B4 28. Taip pat turiu paėmęs mechaninį greičių dėžę. Kardanas yra. Visa sankaba yra. Žodžiu, visas vapas yra padaryti mechaninį greičių dėžę. Jeigu tik bus poreikis. Ir čia matau tepalas. Tepalas bėga, tai čia garantuoti kaip galinės urnikėlė. Kurio realiai neturiu. Labai daug nepasakoju, kimbom į darbus. Stabilizatorius jau atsuktas. Čia pliusinis laidas. Ir tada ten variklio pagalba. Turim. Toliau mūsų laukia šitas varžtis, lygiai tas pats kitoj pusėj šakė. Ir manysim iš čia išmės. Čia atsukau, pagalbės atsukau. Pagalbės atsuktas. Tai dar tą reikės konšteiną nuimti. Ir realiai viskas. Nu bet čia tai baisiai, viskas baisiai. Viskas kaip ir nice. Jeigu ne šitas vienas varžtas, kuris realiai yra užtemptas reikės. Ir matosi, kad šakė buvo keista nauja, tai garantuotai buvusiu savininku. Ką? Pjaunam žemį. Taigi turim abu traversus. Senajam problema buvo čia. Galit pasižiūrėti. Realiai čia ne kaip senajam pasakom, kad būdo irgi ta pati problema. Šitas yra, kiek suprantu, ne naujas. Nusmėliotas, nudažytas. Yra blokai nauji. Tai tiek. Čia viskas taip atrodo. Realiai matau tepalo prasisinkimus. Kaip ir sakiau, kad dangtelio ir patį dangtelį ten viršui. Realiai kaip ir nėra, daugiau čia ką pasakot. Dedam sirvam blokus ir dedam atgal viską į vietą. Ką, vienas jau vietai. Liko dar trys. Yra dar vienas niuansas. Sirvam blokai tai ne vienodi. Šitie yra priekiniai. O šitie yra galiniai. Bet man pasisekė. Nes būtent šitą galinį prasivau į galinę vietą. Super. Štai mūsų traversai. Susidėjo viskas idealiai. Dedam į vietą. Ką, traversas jau vietai. Liko prisukti. Šitą bei šitą varžtą nuleidus ant žemės. Ir realiai priekiai kaip ir... Oh my god. Kaip ir viskas.
Kaip visada rezumuojam video. Gaila vienas šiandien, bet yra kaip yra. Ką noriu pasakyti, kad jeigu patiko video, palaikinkit, pašėrinkit. Ir realiai prieki parodžiau, ką padariau, kas laukia dar, tai laukia tarpinės pakeisti. Ir stabdžius prieki. Bet rytoj imsimės galą ir laukit sekančio epizodo. Iki.